Siente, siente. Questa è l'oda spagnica. Ma da questo punto posso capire il suo stesso. Io posso capire l'oda come la pasta. KTU kartu su 12 stiprių universitetų Europoje kuria. Reikia Miglį paklausyti rusiškai, supranta. Miglį, supranta rusiškai? Supranta? Ne, supranta. Supranta Miglį rusiškai? Jo, savai. Dar. Tai iš mano svajonį. Ką jau šitą tai žino, abogai, kai mūsų. Šitą tai žino. O, čia ir Milana, žiūrėk. Labas, Milana, kaip tu? Patirkite.
čia, kur Milano? Ai, čia tu, Tomai. Čia prikakuota.